Šiame sporto bloge pamatysite pamokėlę, kaip išmokti bėgioti vandeniu. Atskleisime aikštingus Davido Bechemo troškimus, o taip pat, žinoma, prisiminsime vieną seną gerą serbišką finalą. Pradėkime nuo neįtikėtinų dalykėlių. Kad prieš daugiau nei 2000 metų vienas vyrukas braidė vandeniu, nesužlapdamas kojų mes puikiai žinome, o štai čia šių dienų bėgiotojai vandeniu. Daug kas jau yra bandęs, bet dar niekam nepavyko nužygiuoti tiek toli, kiek mes padarysime šiandien. Liquid mountaineering is actually a Ulf's brainchild. The new sport was not existing before. Tu privalai tikėti tuo, ką darai, nėra neįmanoma. Daug žmonių pasiekė mūsų pavyzdžių. Aš ir mano batai, mes tai padarysime. Aš esu įsitikinęs, kad tai yra dar vienas atradimas. Bėgiojimas vandeniu tai yra didžiulis minties sprogimas. Tai naujas sportas. Tu privalai labai greitai bėgti vandeniu. Treniruodamiesi mes supratome, kad pats svarbiausias yra pirmas žingsnis. Po pirmo atsiranda ir antras, ir trečias. Ant tvirto paviršiaus mes smarkiai įsibėgėjame, palietę vandens paviršių kojas kilnojame dar greičiau, nebėgame tiesiai į vandenį, judame tarsi lanku, taip išvengiame skendimo, taip galima tęsti sensacingą bėgimą iki kol užteks jėgų. Tokiam bėgimui mums padeda šlapi batai, taigi pirmiausia sušlampiame nuo galvos iki kojų, paskui imamės darbo. Reikia daugybės treniruočių, milžiniškos koncentracijos. Svarbiausia yra tikėti, kad sugebėsi bėgti vandeniu ir dėl to tau nieko nesitiks. Naudojamės ir papildomomis priemonėmis, jos mums padeda įgauti daugiau greičio. Working on a jet ski system, obviously that pulls us into the water with a bit more speed. Be with yourself, believe in it. It's not. Būk savimi, tuo tikėk. Tai nėra kažkoks stebuklas, paprasčiausiai siek šio tikslo. Bandyk tai padaryti, jei nukritai, bandyk dar kartą. Dabar dar vienas pikantiškas vaizdelis atkeliavo tiesiai iš Davido Bechemo slaptosios videotekos. Taigi dėmesio, futbolo žvaigždė su garsios komikės pagalba ne jokais prirėmė masažistę. Eik prie durų ir pasakyk labas, man labai malonu. Labas, malonu jūs matyti, aš Davidas. Jūs žinote, kas aš toks, tiesa? Davidas Bekhemas? Bet dabar aš nenoriu būti Davidu Bekhemu, vadinkite mane Roniu. Supratau, Riki, nežinau, ko tu nori. Let's just join our energy. Can I just put my hands on your shoulder and you put your hands on my shoulder? Can we just join our energy? Ar galėtumėte minutėlę patylėti? Žinoma. Pasidalinkime savo energiją. Aš savo rankas uždėsiu jums ant pečių, o jūs savo uždėkite ant mano. Padarykime tą virš šio stalo. Gerai, aš pasiruošęs. Ar aš galiu nusimti marškinius? Ar galėtumėte nenaudoti nykščių?
Ar jūs labiau mėgstate? Ne, tik pirštai, be nykščių. Taip, jokių nykščių. O gal jūs norėtumėte? Ne, prašau, pradėkite rodomaisiais pirštais. Tik su dviem rodomaisiais pirštais. Štai, taip. Kiek per smarkiai, švilniau, švilniau. Ar aš jaučiu nykštį? Jokių nykščių, jokių nykščių. Just start with your index fingers. Just start with your index fingers, please. Just the two index fingers. Just the two index fingers is perfect. Oh, okay. Two index fingers. That's too hard. That's too hard. Ah. Just gentle, just gentle. Just gentle, really gentle. Did I feel a thumb? Okay. Did I feel a thumb? Are you sure? No thumb, no thumb, no thumb. No thumb, no thumb. No thumbs, just... Sometimes it's so hard to be pretty. Sometimes it's just so hard to be pretty. Kartais taip sunku būti gražiu. Žmonės man sako, kad mano oda kaip kūdikių užpakaliukų. You know, people tell me sometimes that I have skin like baby peaches. Ar jūs kada girdėjote apie vibracijos terapiją? Aš esu to dalis. Rumo, kurį liečiate, ar galite jam paniuniuoti? Jūs turite paniuniuoti tiesiai į raumenį. Tai tikrai mane atpalaiduoja. Tik paniuniuokite. O gal geriau padainuokite? Kokia mėgstamiausia jūsų daina? Manau, kad su gimtadieniu. Man taip pat patinka ši daina. Tai man niuniuoti? Taip, kiek įmanoma arčiau raumens. Pradėk dainuoti su ja. Dainuok. Dainuok garsiai, dar garsiau. Riki. Riki, Riki. Ar aš pajutau nykštį? Ne, tikrai ne. No, hum it. Right near the muscle. As close to the muscle as possible. Start singing with her. Start singing. Day two. Sing really, really loud. Sing really loud. Happy birthday. Ricky. Happy birthday to you. Did I just feel a thumb? Did I just feel a thumb? No, you didn't actually. Sure. Yeah. Do you? You know, I just did a. I just did an interview with Ellen. Did you know that I just did an interview with Ellen? I did. Oh, you did? Yeah, isn't she great? Isn't she amazing? She is. She is so amazing. She's so, so amazing. So, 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 so amazing. So, so, amazing. So amazing. So, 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 so amazing. So amazing. So, so, so amazing. She is crazy. I smell Cheetos. Do I smell Cheetos? Ar jūs žinote, kad daviau interviu su Ellen? Taip, žinau. Argi ji nepuiki. Ji tokia nuostabi, labai nuostabi. Ar aš užuodžiu sūrį? Na, gerąją prasme. Na, ten yra traškučių, bet jie net netidaryti. Ar žinote, kas ten dar yra? Slapta kamera. Dabar kelkime į karštą serbų Adrios finalą. Ten įvyko neįtikėtinas dalykas. Štai, pažiūrėkite. Ovo je penal završnik iza linije penala. Ukupno 7 od 10 ne pobeđe Roberts. Promašuje Roberts. 8 sekundi do kraja produžetka. 72-71 za Partizan. Još jedno slobodno bacanje za Lorenza Robertsa. Postigao je 13 poena do sada. Roberts. I drugo pronađa. Gordon ima loptu. Lopta za Tomasa. Tomas Bogdanović za titulu! Bogdanović pogađa trojku! Vreme nije isteklo. Vreme nije isteklo. Kecman! Ide! Partizan je pobedio! Neverovatno! Neverovatno! Ide trojka! Šta se ovo desilo? Pogodio trojku. Kako je ovo utakmica? Šest desetinke bilo do kraja. Kecman je pogodio trojku. Šta kažu sudije? Šta kažu sudije? Šta kažu sudije? Šta se dešava? Ide trojka! Kecman je pobedio! Ide trojka! Partizan je šampion Jadranske lige! Četvrta titula za redom! Kakva je ovo sezona? Kakva je ovo sezona, partizan?
utakmicu. Utrčala je cela klupa Cibone. Bilo je 6 desetinke do kraja utakmice. Svi su bili tu na parketu. I bilo je dovoljno vremena. 6 stotinki. Desetinki. Da, desetinki. Neverovatno. Kecman je pogodio trojku za 75-74. Partizan je uzeo bilski prsten. Ovo je neverovatno. Ovo je stvarno neverovatno. Kakva utakmica postala je neverovatno. Ovo je bilo za impar. Ma ne jedan, za šest. Komentatorski dvojac se za malo ne svijesti ovdje. Najprije Bogdanović. Čia Lietuvoje mes sakome, juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis. Na ir pabaigai siūlome karštą NBA pirmo ryškumo žvaigždžių šokį. Tiek jums norėjome parodyti šiame bloge, tačiau laidos dalimi galite būti ir jūs. Nufilmuokite, net jei sportuojate netradiciškai. Atsiųskite blogas etasport1.lt ir mėnesio pabaigoje laimėkit Madrido Realo originalius futbolo marškinėlius.